Besivaikštant po Kauno aikšteles, mes kažkaip tai vienoje iš jų radome bemėtantį Joną Vainauską. Jonai, aš galvoju, kad neblogas apšilimas. Nu, apšilimas buvo maratone, dabar atvažiavusi Kauna būtinai į krepšinio miestą, reikia sužaisti krepšinį. Jonai, aš kažkaip esu linkęs mesti iššūkį, ką apie tai mastot? Noriu jį priimti. Priimti? Accepted. Robertai, jau toko, Robertai, ne viskas taip blogai. Paguodo žaidimas, ką tik buvo, reiškia, 2-0 Jono naudai, bet aš jau pajaučiau truputėlį ryšiuką. Jo, aš matau, kad reikia, jo, čia buvo, čia dėl taurės.